Sveiki. Labas. Mokykla yra šiaip vienas svarbiausių gyvenimo etapų. Žiauriai gaila, kad negalėjom pasirinkti savo mokyklos, į kurią ėjom. Man mokyklą parinko mano tėvai, bet jie taip pat parinko šitą šukuoseną. Mano tėvai nusprendė, kad mano mėgstamiausias desertas griliažas, tai, nu, kančia buvo visą vaikystę. Todėl dabar, kai mes galim rinktis, mes nusprendėm pasirinkti mokyklą, į kurią eitumėm. Mes įvykdėm precedento neturintį tyrimą Lietuvos mastu išrinkt geriausią mokyklą Lietuvoje. Pirma stotelė. Mes čia esame katakombose. Ir reikia būti labai tyliai dabar čia. Jūs žinot, kad čia galima garsiai kalbėti, ne? Oi. Nėra, kad čia žmonių prilaido tavo. Nepažadinsim nieko. Ne, čia niekas nepalaidys. Čia turite pamaldas. Taip, taip, turime. Jos privalomos? Na, iš esmės, jo. Nėra privaloma melstis. Tiesiog bet yra tokia kaip pagarbos. Tiesiog po to labai po tos prieš Dievą nemalonu. Nu taip, taip. Būna rekolekcijos. Taip, būna. Bet ne apie Dievą. Nu, dauguma. Apie santykį su savim, su aplinka ir šiaip vat. Tai čia kaip psichoterapija šiaip. Taip, šiaip jo. Čia. Labai suartina visą klasę. Šiaip tikrai vienas ir būt geriausių šios mokyklos benefitų. Man viškai pavydu dabar šitos šiuolaikinės mokyklos, kur ten taip psichinę sveikatą prižiūri mokinių. Ten pas mus ką galėdavai kartu susijungus su klase daryti įtyčiotis. Tai kiek metų šitoje mokykloje jūs jau dirbat, nes Efka! Kas? Pasakykit, ar labai geri pasisėdėjimai būna mokytojų kambarį? Ar pristumėte tenai? Būna šiaip labai linksma ir būna faina pasisėdėti su kolegom ir pasišnetėti apie šiaip gyvenimą, apie mokinius kartais. Kaip vis dar vyksta darbų pamokos? Ar dar vyksta darbų pamokos? Technologijos? Galima pasirinkti, į kokį meną tu nori eiti. Tai yra dailė, yra teatras, yra medijos, jūsų minėtos technologijos ir jos paskirstos ten inžineriją, maisto gaminimą ir siuvimą. Mes esam per technologijų pamoką darę valgyt čia burekus ir biškį prisvaigom virtuviai. Tai buvo pastaba surašyta, kad virtuvėje kėlė chaosą, su tešla apmėtė net lubas. Koks protokolas, kai savo mokinį sutinkat laisvėj? Laisvėj. Taip, mieste. Vieni nežiūri į akis ir stengiasi išvengti. Apsimeta, kad nieko bendro neturit? Taip. Wow. Kiti, na, aš stengiuosi pasisveikinti, nes jau žinau, kad bet nebūtinai grįžta tas pasisveikinimas. Mūsų biblioteka yra nuo 4:00 atvira visai dienomis. Čia galima užsirezervuoti erdves ir ateiti, nežinau, raikas rašinėja podcastus. Wow. Ir gaming dar galima? Ar čia yra darbų pamokoj padaryti šitie? Kažkaip bandom atrasti tą bendromeniškumą ir tą ryšį, tai man atrodo, mums visai neblogai sekasi. Tai žodžiu, elgiatės vis kaip su žmonėm? Taip, stengiamės. Nu, įdomus, okay. Labai kampas. Mum atėjus, mum būtų neįprasta iš tikrųjų. Jo. Aš net nežinau, ar namie taip jaučiuosi. Tai ką, labai puikiai laiką praleidom jėzuitų gimnazijai. O dabar judam į kitą mokyklą. Varm. Nemokė Lukai vaidinti visiškai. Ei. Važiuojam į kitą mokyklą, bet dar prieš varant. Neturit Žiedo valdovo trilogijos extended versijos, gal dar galėtume pažiūrėti. O tai kaip atrodo prezidento rinkimų kampanija? Pradedi su plakatu ir su kažkokiu tikslu. Jo, su kokiu pažadu jai? Mano buvo šūkis, kad gimnazijos vardo verta taryba. Tipo. Kaip smarkiai pasikeitė jūsų rinkimai? Pas mus, kai ėjo prezidentas gimnazijos, sakė, aš sudarysiu sutartį su kavos aparatais, kad kavos aparatas būtų mokyklų. Visai išsivysto greitis, aerodinamiškas koridorius. O stojamieji, kas yra? Kokie, kaip stojamieji atrodo? 5 raundai MLT yra. 5 raundai MLT skamba kaip preparato vartojimas. 5 raundai testosterono yra. Čia atrodo interviu su Emiliu Jokūbu. Penki testavimai per metus. Galutinis egzaminas. Ir stoji 9. Žiūrėkit, o yra, kad mokytojai nemėgsta kai kurių pirmųjų, kurie per dažnai ranką kelia, kur aš žinau, nu gerai, nu, bet patylėk pagaliau. Turiu labai nuostabių mokinių klasėje, kurie taip pat duoda ir savo bendrą klasėm pasisakyti kartais. Taip. Labą dieną. Norėjau paklausti, pažiūrėti, ar administracija stipri pas jūs mokyklai. O kaip išsiaiškinsim? Nu, paprasčiausiu būdu tai būtų rankos laužimų. Tai ką žinau, gal pirmiausia pavaduotojai, pabandykit ranką nulaužti. Pavaduotojai? Taip.
Nepavarkit per daug prie to kompiuterio, grįšim dar. Sėkmės su pavaduotoja. Nereikės man sėkmės. Evaldai. Evaldai. Aš tiesiai laikau. Priešą atlaidok. Nu, aš atpalaidavau. Atpalaidok priešą. Atpalaidok priešą. Gerai, okay. Atpalaidavau. Okay. Vienas, du, trys. Pabandom kairę ranką. Bet čia mano stipresnė, aš įspėjai. Matės aš tų stipresnių. Maldauju, nereikia. Bet jis gerai sveina čia, ne su visais, nes atrodo, mes kalbuom čia, vardais mokytojas ir administracija žino kai kuriuos pakvečia. Čia ir yra, ko mūsų gimnazija išsiskiria, kad bendruomenė žiauri gera. Niekas apie tai nekalba, visiam atrodo, kad KTU gimnazija, tai čia va, nevdu. Bet iš tikrųjų, čia mes bendruomenė yra pagrindas mūsų bendruomenės, tiek tarp su mokytojais, tiek tarp ir kartu, pavyzdžiui. Vat mes pabuvom tą pirmokį stovyklą ir dabar pirmokai kaip mūsų krikštavaikiai. Taip, palikuonis tokio. Tas mėla, nes mūsų laikais, na, jeigu aš ten būdau koks devintokas, tai dvyliktokai mane kaip iš šiukšlė žiūrėdavo. Dvyliktokai toliausiai nuo krikštatėvio buvo. Labiau patėviu galėtum vadinti, iš tos nemeilės tau. Taip, ir šie į tą realų pasaulį, kadangi esi tokiam šildami, tai pajaučiam tą tokį ir kitą šaltą petį. Aš turiu pasiūlymą. Vieną marozų klasę. Kurią be jokių testų tiesiog. Tiesiog jie yra tie, du, kurie jūs pratina prie likusio pasaulio. Vieną vaiką nuo laiptų nustumė, jūs jau skundžiatės, ožių pradeda vadinti. Efka, eina filmuoti. Tuoj, palauk vaiką, atskalbi ir galim varinti. Eik, tu ką tu čia skalbi, čia aš tavęs skalbi, 7-0. Nu ir gerai, koks skirtumas. Vieną žais. Neturiu laiku, aš vaiką žvarim, lūkai. Su snargliais aš čia dar žaisiu kažką. Panevežė Juozo Gimnazijoje? Ar yra privaloma vaidinti? O didžioji dalis nevaidina, ar didžioji dalis vaidina ir turi kažką bendro su teatru? Didžioji dalis vaidina. Ir kaip nėra konkurencijos, pavyzdžiui? Yra. O kaip mokytojai, kai išeina, tarkim, dvyliktokų karta, labai džiaugiatės ir švenčiat mokytojų kambarį, kad pagaliau išėjo, ar kaip tik gaila? Jų gaila, nors jie prieš tai ten, tarkim, visus metus ten ant jų vyksti ir ką, bet jų gailas vaizdžiai. Nežinot, kas laukia jų. Prastai apmokami darbai, studijavimas, stresas. Tai, ir kažkaip pasikeičia santykis per dieną iš karto, kai išeina, tai kažkaip visai. Vienas svarbiausių mokyklos kriterijų yra spintelės, jos patogios ar geras, o geriausia tai ar yra gero turto ir ant kiek kūrybiška spintelė yra. Per pirmą sandėlių karų atidarymo kviečiam atidaryti spintelę, spintelė numeris 31, striukės, jovalus. Na, gerai, ar čia yra... Čia žvakiai. Buvo praeitais metais pupų patikrinimas. Pupai jau. Ir mes su draugais nusprendėm ritualą padaryti. Gera pradžia dažniausiai yra... Uždegėm, sukalbėjom 10 gal dieną Mariją. Išlaikėm. Gerai, kas jūsų mokykloje kartojasi, tai vis dėlto pamaldumas yra. Daugiau poterių kalbat nei jėzuitai. Man patinka atsakingumas testui. Taip. Iš tikrųjų, gerą testą padedi į spintelę ir tada biški... In turi gerą vaibą, aš manau yra... Ar čia skambutis, ar kažkas trajaką įmetė dabar į kašį, nes atrodo, kad ką tik laimėjom. Ei, Lukai, ir dažnai, kur mes esam? Šedu kur? Šeduva! Einam į gimnaziją, nebeišsidirbinėjom, nes atsibodai man šiek tiek. Pirma mokykla, kur tu pasitinka su trimitais įėjimą, reikia trūksta raudono kilimo dar. Ką mes turim paruošę čia dabar? Kažką iš Jessica šiai turit? Ne. Okei, okay, iš Kendriko? Kazio. Kazio? Ai, Kazio Daugėlas. Lukai, tau berods patinka Kazys Daugėlą labai. Lukai, kas ką darai? Oi. Ar lietuvių mokytojus jūs greitai išperkat, kada mes neskaitę knygos esam, o pažiūrėję filmą arba paskaitę tik nugarėlę knygos ir bandom iš santraukos pataikyti? Tai ten, jis tam dievų miške buvo dievai keli. Man tai buvo fainiausias, tai kokia su skaičius iš darbų mokinys buvo skerdžius ir skerdė gyvulius. Skerdė, tai vaikai dabar šio vaikiniais visiem atrodo, jeigu skerdžius, tai jisai turi. Tai jis nuokiai vaizdu. Galvoju, kaip čia vaikus surišti su tuo, žirgai, kad vaikai vis tiek reikia pačiupinėti gyvą gyvulį, ypač mūsų vaikams. Žirgelis parvežtas iš Vilniaus.
O. Iš Vilniaus. Savekas. O. Nėra, kad šitas žirgas iš Vilniaus labai nori mačo latę, pavyzdžiui. Jo, nenori su paspirtuku elektriniu nuvažiuoti kažkur. Tikrai, tikrai avižų pieną geria šitas žirgelis, nepaprasta. Čia sensorinis relaksacinis kabinetas. Mokiniai ateina čia kartais palsėti, atgauti tokią emocinę pusiausvyrą. Tiesiog nusiraminti. Aš klausaus jūsų, visiškai stengiuos išgirsti viską, ką pasakojat, bet man grinai kaip vaikui, aš tiesiog matau šviečiančią skylę sienoj. Šiandien begalybės tunelis, bangelis pas Oster, tiesiog keisis spalvos ir nuo spalvų kuriamas toks vaizdinys, kada vaikas, tarkim, patenka į tą begalybės tunelį ir... Tu gal atsargiai vis tiek būtų. Lukai, mes seniau tiesiog iš makaronų paveiksliukus darydavom, gražius jūs jau virškinimo visą šitą sistemą. Prakta, čia buvo, kadangi STEAM, tai yra mokslas, menas, taip. Viską inžinerija kartu, tai čia buvo meno dalis. O šiuolaikiniam vaikui reikia ir virtualios papildytos realybės. Taip, jie atrodo jo virškinimo sistema, širdis. Kaip visa tai vyksta? O, čia rodo, ką valgiu šiandien, nes... Ne, Lukai, žinai, ką rodo? Rodo, kad tau jau reikėtų pasitikrinti kepenį, žinok. Mm. Ir kas blogiausia, su šlapimo takais. Ai, aš tą taip pajaučiau. Ai, okay. Kokia rizika turėti akmenų, man jau? Pas tave, žinokit, rizika ne akmenų turėti, pas tave jau rizika pamestos akmenys. Tai antras mūsų relaksacinis kabinetas, kuriame turime vandens lovą, kurioje taip pat vaikai gali palsėti, nusiraminti ir atgauti savo emocinę pusiausvyrą. Bet čia vaikam labiau. Taip, bet saugiai irgi taip pat gali atsigulti. O kam čia įdomu? Nu, pavaldykit. Nežinau. Atrodo kaip išmislas vandens lova. Gerai, neišmislas vandens lova yra. Joniškio Aušros gimnazija. Čia tavo mokykla, Efka? Aš šitą mokyklą baigiau prieš 8 metus ir tu išėjęs biškį, nu, neišsigas, nes gali būti, kad mane ant rankų nešios. Okay. Aš čia rimtą statusą turiu. Tai jie vis dar tave čia prisimena? Kiekvieną dieną, man atrodo, apie mane kalba. 6 kibinai būtų virtinukų su varške, arba virtienių tiksliau. Mm-hmm. Labai rimtas klausimas. Jeigu galėtumėte rinktis, kas grįžta į mokyklą aplankyti jūsų? Evaldas Jasaitis ar Jolita Vaitkutė? Jolita, ne. Jo. Šiaip, matėt, kiek nebuvo visiškai jokios pauzės. Jūsų mokyklos pasididžiavimas, tos jaunosios kartos, aš taip suprantu, ar ne? Daug talento, viskas apgalvota. Tai realiai, tai kai jūs pagalvote apie jauną kūrėją, iš jūsų mokyklos pirmas žmogus, kuris šauna į galvą, yra Jolita Vaitkutė. Turit šokius? Mes turim ir medijų menį. Dabar iš tikrųjų yra tokia nauja pamoka, tai labai įdomi, nes tenais žmonės gali išsireikšti savo kūrybai. Na, tiesiog labai linksma praleisti pandoms. Medijų menus, o ką jūs... Ai, ten kuriam garso įrašus, vaizdo įrašus, filmukus su AI mokomis ir... Man tas AI, žinai, čia yra alumni siena. Mūsų mokykla labai vertina praeitį ir nusipelniusius mokyklų arba garsius žmonės, baigusius mokyklą arba bent biški garsius žmonės. Tai einam, pažiūrėsim, kur aš kabu. Pažiūrėsim, palaukas taip. Vaiva Mainelytė. Ai, ne, Vaida Kavaliauskaitė, bet panašiai labai. Jo, Filatovaitė. Jolita Vaitkutė yra. Palauk, aš kažkur turėčiau tada po Jolitos būti, nes aš... Visai neseniai. O, Juozas Kulys. Gal tenais yra, ten vyresni biškė. Ten jau mirė, Evaldai. Ne, čia gal tiesiog atrodo printerio dažai pasibaigė. O nukabino mano nuotrauką nuo čia kažkur, ar kaip buvo? Panos. Gal neatsisinka, ten failas koks, nežinau, gal ten dužo, gal man atrodo nukrito čia kažkur. Apie mokyklą tas ir labiausiai pasižymi, kad mokytojai labai tokia sukuri bendruomenišką dvasą. Čia matau prašę pasakyti. Iš delno skaito prezidentė. Ir kas labiausiai man patinka mokyklai, tai mokytojai. Kam dar padėkos? Joniškio rajono... Noriu pasakyti, kad visus šitos 8 metus neskambėjo mano vardas. Nėra mano vardo šventės jokios. Mokyklai, ne? Festivalio. Aš net ant vadovėlio nesimačius. O at fizinio mokytoja mane tikrai atsimins ir geruoju žodžiu paminės. Mokytoja. Nu, nejaugi neatsimenu. Erikas? Tiks ir Erikas. Kur tas nešiojimas ant rankų buvo? Nežinau, gal tavęs kuklinas.
kad čia klausinėjai, einam į mašiną, važiuojam. Negaliu įsirinkti. Jo, man patiko kokias gal 5 mokyklos. 5 tikrai yra realios pretendentės į top mokyklą, bet man tai atrodo, nereikia iškoti geriausios mokyklos, reikia tiesiog savo mokyklai praleisti geriausią laiką. Taip, kiek savęs atiduosi, kiek savęs investuosi tą mokyklą, tiek tau atgal gražins. Iš esmės, kurk bendruomenę, gerai mokykis, mylėk mokytojus, mylėk savo arklį, katiną, ar ką mokyklai beturėtum, ar gerą klasę, ir nereikės niekad galvot, kad pasirinkai ne tą. Tu gali varyt, o man dar reikia vieną vaiką atskalbti ant fifus.